Tad galbūt daugiau keitimų. Reikia to šviežumo ekipoje, kad netruktų jėgų. Gal šiek tiek ir pavargo. Ir Žalalis, kuris tempia vietų. Vytis beje dabar užima trečiąją vietą. Atsilieka tik Mažeikiams ir Marijampolės Sūduvai Mantingė. Čia pražanga. Dar viena pražanga. Nori šiek tiek atsigriebti ir jie. Stašaitis. Vėl Rimša. Rimša iki galo. Ir į lentos kraštas mais. Panevežys 10 sekundžių atakai. Čia nesiniai pasirodo Rimša ir puikiai verpstė ir dar. Dar čia niekas nesitikėjo tokio ilgo perdavimo. Ten bando Pagužinskas. Atmeta ką tik į aikštį įėjusišką. Šypsena. Čia Tomas Rimša ir iš toli. Ties procentų pergalių ir palimėjimo balanso. Ne, bet viskas kaip ir... Na, turėjo būti, Vytis yra vienas. Komanda, kuri neturi profesionalių žaidėjų. Ir kaip tik... Ir Rimša stoja mesti būdų metimus. Rimša vienas svarbi. O čia Pagužinskas. Rimšai, Rimša pataiko. Skirtingai nuo starto taip pat. Pelnės 4 taškus per labai trumpą laiką. Ir galbūt jautė štai čia šeštasis Tomas. Čia Tadas Mincė, dar vis čia Tomui Rimšai, geras perdavimas. Čia nėra labai gera, pataiko jau antrąjį tokį tritaškį šiose rungtynėse. Rantui Tomašiūnui, nurodymai iš arčiau ginti Simoną Slivką. Čia į pergalę Vyčio ekipai buvo taiklus tolimi metimai. Šiandien jisai taip pat puikiai veikia. Kitas. Atis antroje rungtynių pusėje. Komandos ataka su Kamuliu Stašaitis. Perdavimas Rimšima. Karolis Brusokas, geriausias NKL lygos kovotojas dėl Kamuliu ir pelno du taškus. Panevežė komandos ataka. Rimša ir vėl su Kamuliu po krepšiu. Gerai atmestas Kamulys. Mincė, ką tik pasirodęs aikštėje. Na, reikia apšilti. Mincė, geras perdavimas. Atimas iš toli. Šypsosi ir žiūri į varžovų komandos suolelį. Esu tokia pikdžiugi. Kaip keisėsi Vyčio taktika šiandieną ir praeitose rungtynėse. Labiau naudojami tritaškiai. Dažnai pasitelkimas mažas penkis. Štai bando kažką panašaus organizuoti ir Panevėžio komanda. Ko jai ne ir noro iškovoti pergalių. Tai nėra komandos sukomplina atsipalaiduoti. Nors komandos skiria labai, labai daug. Įsikeičia ginamaisiais, Slivka iki galo netaikliai, Brusokas įma kamulį. Antroji asmeninė, tad nėra kažkokių problemų, čia atkovoja kamulį, išnaudojamas visos 24. Ir Marijus Užupis meta fantastišką metimą. Čia kitoje pusėje, o Pagužinskas prie būdų metimo linijos. Geras perdavimas, Butkus. Nepataiko iš toli, Rimša ima kamulį ir pataiko iš pakrepšio. Demonstruoja labai gerą formą ir antras rungtynės iš eilės. Žaidžia labai gražų komandinį. Vytis tikrai padarė prisitaikymų ir gerai padirbėjo prieš Gediminą. Čia Martynas Pasevičius. Žiūrėt kabelio komandos vidurio polėjas. Tingas polimė išaugo pataikytų taškų skaičius, kuris dabar yra 11 taškų. Ir atakai skirtas, taip buvo pasikeitęs laikvardis. Čia, kad praktiškai visi, na, ne visi didžioji dauguma tų tritaškių krenta paskutinėmis, praktiškai atakai skirto laiko sekundėmis. Ir čia prisižaisti. Nu, susikaupk. Šaukia antro kelnio gali. Naujai tas iš karto praktiškai pelno taškus ir įsijungia į komandos žaidimą. Žalalis, kurie yra pagrindiniai taškų rinkėjai Lietkabelio ekipoje. Serkevičius iš toli. Sima kamuolį. Tai taip, puolime, o Panevėžys jau ruošia tą Damincę, kuris tuos pasirodys aikštėje. Brusokas, geras per. Gynyboje ragina. Sirgaliai tie patys. Jie sugrįžta iš šias rungtynes, penki taškai jau yra labai maža persvara. Paulius Bilevičius, Karlis Brusokas.
užtvarai atmetamas kamuolys. Davidas Redikas. Redikas vieną sekundę, Domarkas. Ir iš 4-3 metimus įmetęs, dabar gi iš 8 pataikė 4. Tad šiek tiek suprasnė savo dublis, jau dabar 9-9. Ir Gediminas čia Redikas pradeda dar vieną ataką. 13 taškų persvarą, Redikas iki galo priverčia prasižengti savo varžovą. Treneris, įdomu kągi pasakė per didžiąją pertrauką, Domarkas. Tenda po krepšį užupis, absoliučiai laisvas ir nepataikė. Krepšinį juda kamuolys. Na, atsisakė dviejų krepšio, Marius užupis. Koks judesys! Kol kas mums nėra labai svarbus, prašo kamuolio Zabarauskas, įgauna. Nepavyks išnaudoti galimybės. Atkovojo kamuolį pats Zabarauskas, per du. Gynėjus netaikliai, Pacevičius su pražanga. Martynui Pacevičiui. Ir labai geriai judesiai po krepšiu, bet netikslus metimas. Ir kamuolį į... Paulius Belevičius. Ir dar vien... Štai dvi praktiškai užtvaros, na, viena pavyko. Paulius Belevičius, individualus veiksmas iki galo ir netikslus brusokas. Metimai paskutinėmis sekundėmis. Dominikas Domarkas nepataiko. Esamo situacijos, Davidas Redikas puikus perdavimas Belevičiui. Laisvas labai gerai dirba aikštėl. Zabarauskas išties žino, kur būti. Čia Belevičius taip pat žinojo, kur atsidėti.